Labadiena, su jumis kanalas Taro akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai D. Ir jūs, ponia D, norite sužinoti, kas vyksta dabar su jūsų santykiais, kodėl jis nešneka, ką jisai galvoja, kokia laukia ateitis, ar reikėtų skirtis. Taip pat domitės jūsų draugo sugyventinio dukra, ką galvoja. Klausite, ar bus vestuvės, ar yra ateitis kartu, ar susilauksite vaiko ir ką jums daryti. Jūs nesuprantate, kodėl jis mato jūs kaip problemą jūsų trijų santykiuose. Ir nesuprantate, kodėl jis pasipiršo, jį matė, kad nėra gerai santykiuose. Žiūrėsime visą bendrą šitą situaciją kortomis, žiūrėsime, kaip kortos mato šitą situaciją, žiūrėsime maždaug metams laiko prognozę iki metų ir jeigu kai kurie klausimai reikalaus ilgesnio laikotarpio, pavyzdžiui, keletos metų, tai tada pažiūrės kortos ir keletos metų prognozai prieki. Tai pirmiausia dėl suderinamumo. Judu abu pagal stichijas ir gimimo datas esate vidutinio suderinamumo. Va tarpusavyje. Taigi, kaip sakoma, per viduriuką nei gerai, nei blogai. Na kągi, žiūrim, kas čia vyksta, ką jis galvoja. Palikimai, šeima, pinigai, hierarchija. Gerai, toliau. Iliuzijos. Jis galvoja, kad viskas jau yra kaip iliuzija ir žinote, jis nori kažkokį tai irgi padaryti išvadas, padaryti sprendimą. Bet ką jisai begalvotų, nei vienas matyti pasirinkimas jam nepatinka. Tai greičiausiai sakyčiau, nepatinka pasirinkimas toliau taip gyventi, skirtis irgi pasirinkimas nepatinka, su jūsų sąlygom kažkokiam sutikti irgi nepatinka, žodžiu, eiti jūsų atsiprašyti ir kažkaip nusileisti irgi nepatinka, galbūt dukra pas mamą išsiųsti irgi nepatinka, na, bet kas, ką jisai svarsto, jam nepatinka. Ir labai dabar seka situacija, renka kažkokią tai informaciją, jūs seka, galvoja daug, masto, svarsto. Dabar ką jis nori pamatyti, ką jis ypač seka, ką jis žiūri. Aha, žiūrėkit, santokinė tradicijų korta. Jis dabar apmasto, ar jūsų santuoka nebus iliuzija. Jis dabar jau suabejojo, ar beverta iš tikrųjų organizuoti vestuves. Va taip yra. Jis jau dabar abejoja. Taip, o čia yra devynių taurių užstalės korta kartu su šita. Bet kažkokia tai tradicinė šventė gali čia rodyti vestuves. Abejoja, ir jūs galėsite būti va tokia stabili šeima, kur visko pilna, kur yra gausa. O štai ir jisai. Ir ką jis galvoja, ne apie jūs, jis galvoja apie save. Vat jeigu būtume dabar iškritus jūs, vat jis yra kalavijų karalius, jis priklauso oro stichijai, čia yra jo korta. Ir štai jisai galvoja apie save, apie savo gerbuvį, pinigus, šeimą, palikimą, dukrą, hierarchiją, naudą. Ir galvoja, va čia viskas bus iliuzija, taip turbūt nieko nebus. Na, nebent jisai išgerinėja, va paima kokią taurelę, išgeria ir galvoja, ai, nebent, kartais čia rodo šitą kortą, tokia, žinot, poveikį kažkokių tai medžiagų, gėrimų, rūkimo. Bet va, jisai stebi, masto, stebi, galvoja, ieško irgi atsakymų, va, dėl tradicijų ir dėl savęs. Ką daryti dėl savęs? Jisai nesvarsto, kaip padaryti, kad būtų patogu ir gerai jums.
jisai nesvarsto, nemėgina suprasti jūsų. Jisai nemėgina apgalvoti, ką daryti, kad būtų patenkinti jūsų poreikiai. Ne, jisai svarsto apie save. Vat kas man nepatiko, vat, jeigu būtumėt jūs iškritusi, tai dar, bet dabar jis svarsto apie save. Tik apie save galvoja. Ne apie jūs, bet apie save. Ir kokie yra jo jausmai, jums pažiūrėsim. Kokie yra jo jausmai jums. Permainingi, matot, likimo ratas. Jisai yra besisukantis, permainingas, aktyviai korta. Žiūrim, kas čia su to likimu. Ir va. Nepasitenkinimas, senos nuoskaudos, įsižeidimas, aštrus žodžiai. Gal jūsų aštrus žodžiai kažkokie įstrigo. Viską keičia, viskas sukas yra tu. Retkarčiais šita korta rodo kažkokį kaip meilės trikampį, bet čia gali dukra būti. Tokia ale, žinot, trijulėje nesusikalbėjime ir irgi įtaką daryti. Kol kas čia neiškrito dar personažų jokių, žiūrim toliau. Nu ir trūkumas. Trūkumas, nuobodulys, vienodumas. Žodžiu, jis nepatenkintas. Nepatenkintas. Jausmų per mažai, aistros per mažai, niekas nebeįdomu, nuoskaudų daug. Štai taip. Jausminių kortų nėra, nebent tik į blogąją pusę, galima sakyti, viskas yra pasisukę. Meilės pojūčio nėra, yra susikaupęs ties savimi. Aš net, vat kas įdomiausia, tai aš net aistros nematau iš jo pusės. Nei aistros, nei meilės, net romantikos nematau. Vat yra, vat šita korta iš principo gera, bet jinai labai nuobodi. Jokio adrenalino, jokios romantikos, jokio pagyvinimo kažkokio. Vat vienintelis sprendimas, vat jisai nebenori padaryti kažkokių tai klaidų. Gerai, toliau. Dėl ko jam labiausiai ta širdį čia skauda, kas čia jam labiausiai nepatinka. Nu, va matot, griūtis. Bokštas tai yra staigi griūtis, tas kažkoks konfliktas, susierzinimas. Jo jausmuose yra kaip viskas sugriuvę, viskas. Atrodo, kad viskas su visais pamatais sugriuvo. Pas jį tokia nuotaika. Barni, žodžiu, toje kortoje yra dar nesusikalbėjimas. Kartais toje kortoje netgi yra kita taučiai nesusikalbėjimas. Jis net apie tai gali galvoti, kad va čia gal... Jeigu jisai yra kitos tautybės, tai vat, pavyzdžiui, gali ir čia būti tas toks momentėlis. Žodžiu, nesusikalbėjimas. Absoliutus. Jam atrodo, kad jūs nesuprantate jo. Štai ir viskas. Kad jūs neteisi, kad jūs jo nesuprantate. Jam taip atrodo. O kad jūs mėginti suprasti, aš sakau, jis čia nei minčių neturi, jis nesistengia. Dabar, kas, ko čia jam trūksta? Va čia pasaulis, atrodo viso pasaulio, kažkokio tai pasiekimas, laurų vainiko, kažkokios pabaigos trūksta, kokios ko vainikavimo. O, štai ir seksas išlindo, intimų santykiai. Nu, nėra aistros. O galbūt dar ir vaiko, kartais iščias rodo tą kortą, čia kartu su intimiais santykiais. Gal vaiko trūksta, o gal tiesiog seksualiniai santykiai yra nublėsę, aistra nuvėsusi. Štai kodėl viskas dar yra, taip žinot, nebeįdomu. Jokios euforijos. Bet tai trūkumas energijos santykiuose yra. Visokios ir seksualinės, ir romantinės. Gerai. Ką jis planuoja. Mėnulio korta tai yra arba jisai turi paslapčių, arba jisai bijo, arba būsena tokia emocinė nestabili. Viena kart ramiau, kita kartą vėl nervingumas, kažkoks nestabili. Nervinasi, labai nervinasi. Jis ieško išeities, jis neturi kol kas plano, bijo kažką tokio daryti, rimto planuoti. Va.
irgi jaučiasi prastai. Tokia tamsa, naktis. Ir dar velnio korta. Baimės. Jį yra apnikusios kažkokios tai baimės. Ir jeigu jis kažką tai darys, va čia žiūrim, ką darys, tai tik tai manipulacijas kažkokias darys. Gal mėgins jūs kažkaip pajungti, jūs, nu, savo naudai, kad jūs darytumėte taip, kaip jam patogiau. Aha, ir našta. Našta. Jis matyt nebenorės kažkokių tai įsipareigojimų prisijimti. Vat jisai nebenori, žiūrėkit, kalavijas, vat dabar jisai masto, kad nebenori su jumis jokių įsipareigojimų. Jam nebepatinka situacija. Žiūrėsiu jūsų pusę dabar. Nu, jūs mėginot irgi vertinti, kas čia vyksta. Nei pirmin, nei atgal, irgi sukausti toj situacijoj, nematote irgi išeities, kaip jums elgtis. Ir sukaustyta tam tikrose darbuose ir pastangose. Gal net, sakykime, darbinėje aplinkoje net negalite atsipalaiduoti darbe, negalite normaliai savo kažkokių tai pareigybių darbe, kur dirbate, vykdyti, nes tas nervingumas persikelia ir darbinę aplinką. Jūsų pačios pojūčiai. Nu, žvaigždė, tikitės, gal susitaikysim, gal viskas susidėlios, gal viskas kaip nors išsispręs, gal viskas kažkaip bus gerai, gal čia reikia kažkokio tai, nu, supratot, valios, pakentėti, kažkokios jėgos moteriškos įdėti. Nu, ir jums suprantat, va, 5 monetos tai yra kaip, žinot, kaip elgeta ieško kažkokio donos kasnio. Jums atrodo, kad o kaip dabar viską išardyti, reikia vis tiek jį kiptis, reikia jo kažkaip prašyti, bet suprantat, toks pojūtis, kad jisai netiek jau benori, o jūs irgi, ar tai bijot, ar tai, nu, suprantat, iš tokios nevilties. Dabar yra tokia situacija, at pas jūs, kad jums dingt nebėra, kur lyg ir pasirinkt nelabai yra ką. Gerai, ką jums daryti? Imperatorius, čia jis greičiausiai. O, atsiskyrėlis. Rodo atsiskirti, žibintas, išeiti atsiskirti nuo jo, arba leisti jam atsiskirti ir mirties korta. Žinau, kaip kortos čia pasakojo. Žinot, jūsų santykiai jau numirinėjo lėta mirtim. O čia vat yra, jis galvoja, suprantat kaip, jam atrodo, kad vat, pavyzdžiui, viską čia tos santykius išardė, galbūt tas toks staigus jūsų konfliktas, bokštas. Bokštas tai yra kaip žaibas, trenkia, taip žinot, momentas toks. O iš tikrųjų, ką kortos rodo, o iš tikrųjų viskas jau lietai mirė, tik jūs kažkaip neakcentavot, nekreipėt dėmesio. Pas jūs jau buvo ir anksčiau matyti, va tie santykiai nelabai lygus ir nelabai ten idealus ir nelabai ten viskas buvo gerai. Gal ar tai glaistėt, ar tai laukėt, ar tai tempėt, ar tai nutilėjot, ar tai nurijot kažkaip. O iš tikrųjų jau ilgą laiką viskas lietai atrofavosi. Va kaip yra iš tikrųjų. Iš tikrųjų, jau anksčiau šitie santykiai, jau problemos buvo anksčiau. Ir kai jūs čia išsakėte, padarėte tą skandalą ar kažką tai išsakėte, tai čia jau sprogimas, jau čia tik tai, suprantate, tai ne priežastis. Vat jisai įsivaizduoja, kad tai priežastis, o iš tikrųjų tai ne priežastis. Viskas buvo priežastis anksčiau iki to, čia jau pabaiga. Iki tol jau ėjo visos tos problemos kaupėsi. Vat viskas buvo po truputėlį lietai, nes su viena diena čia viskas buvo. Ir kortos rodo, kad viskas yra, kaip pasakyti, nesugražinama. Pagal mirties kortą yra nesugražinama niekas. Dabar jeigu jūs, suprantat, toliau su juo gyvensite, tokia, žinot, kaip aš pasakysiu, va tokia frazė yra. Jausis vienatvė dviese.
Vat būsit dviesi, ten galit jūs ir susitaikyti, kažkaip tai išspręsti, kažkaip, bet jausis vis vien, kad tai yra ne taip, kaip buvo anksčiau, kad tai yra ne iki galo pasitikėjimas, kad atsitikė yra abejonių, kad ne iki galo laimingi, kad jūsų čia niekas irgi nežada laimingos daryti pagal jūsų norus. Vat suprantat, nu, nebebus to. Bus arba viskas kitaip, arba santykius reikia pabaigti. Jeigu jūs, pavyzdžiui, tikitės, kad santykius galima kažkaip atkurti, atgaivinti, viskas čia iš naujo bus labai, va, čia gerai. Ne, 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 ne. Juos tempti galima taip toliau, bet jie tokie kaip apmirę ir bus tie santykiai. Kaip apmirę santykiai. Kortos netgi rekomenduoja nutolti nuo to vyriškio. Todėl, kad gyventi toliau galima, tempti galima, bet sakau, tokioj, nu, vis tiek jausis nepasitenkinimas toks, trūkumas tuose santykiuose tam tikras jausis. Kokia tai kompanija. Nenustepčiau, kad jisai pradėtų galvoti, kad gal reikia moterį pakeisti, vait jūs pakeisti, pas jį gali atsirasti tokios, ai, tokios mintys, a, statusas, matot, moteris kita imperatorienė, o gal buvusioji, kartais šita korta rodo vaiko mamą, gal įtaką daro dar ir vaiko mama. Dar nieko nekeisti. Palaukti statuso. Statusas jūsų nesimato, kad pasikeistų. Jeigu jūs nepataisot savo santykių, jeigu nebus naujų susitarimų, suprantat, jeigu jūs va dabar tos krizinio momentų neišsprendžiat, apie jokį statuso pakeitimą, apie vestuves nėra ko galvoti ir jų net ir nereikia. Turi būti nauji susitarimai. Kas tenkintų jūs, kas jūsų netenkina, kaip tą galima išspręsti, kur didžiausia yra problema, kaip tą problemą spręsti, susitarimus griežtus pasidaryti ir tada tų susitarimų laikytis. Jei kas nesilaiko susitarimų, turi būti baudžiamas už susitarimų nesilaikymą, taip kaip gyvenime būna už taisyklių nesilaikymą. Tai va, o jeigu jūs galvojat, kad dabar va čia taip, ai, susitaikom toliau gyvena, tai iš esmės niekas nepasikeis, kartuosis, daug kas kartuosis, kaip buvo. Turi griežtai visi susitarimai būti iš naujo. Jeigu tų susitarimų nebus ir jums susitarti neina, tai čia niekur nebeina, čia tie santykiai tada, nu, toliau, reiškia, toliau jie miršta tokia lėta mirtim. Taip, dabar kas dėl to, kaip bus toliau viskas, kaip gali susidėlioti viskas toliau, galima pažiūrėti ateitis. Kol kas dabar kaip yra, jeigu to nepakeičia, tai kortos rodo skirtis. Taip, atsakymas yra taip, išsiskirstyti. Mažų mažiausiai atskirai pagyventi vienam nuo kito. Ir taip toliau. Žodžiu, rodo išsiskirstyti. Ir kaip būtų toliau, jeigu jūs kartu gyventumėt. Jisai kažkodėl uždaro perspektyvas ir toliau gudrauja. Penki kalavijai, kai durys į nugarą. Jis toliau nebebus toks atviras, koks buvo. Ir jisai bus toliau įtarus ir viską dėlios, situaciją dėlios, kad jam, nu, jeigu ką vėl, jeigu jūs susipykstat ar skiriatės, kad kartais jis kaip nors nenukentėtų. Ašgi sakau, nebebus taip, kaip buvo. Nuo širdumo tokio pasitikėjimo jau nebebus. Jo jausmai. Nu, kaip gumba gavęs, jau matot, už nugaros jam kiek lazdų, o galva subintuota. Jausmai tokie, saugosis dabar, bus kaip šaltajam kare, lauks iš kurios pusės vėl bus gumbas į kartą. Nebepasitikės jumis. Ir vėl į jausmus krenta jisai pats, kalavijų karalius. Ten jisai krito pats sau į mąstymą. O toliau, jeigu gyvensite, orientuosis tik į save, ne jūsų jausmų žiūrės, o savęs. Ir bus toks kaip nutolęs savyje, daug minčių savyje turės, kaip atsiskyrėlis. Matot? Štai taip, vienuolis atsiskyrėlis.
jo planai. Vėl jisai, jo planai dėl savęs. Matote, čia yra tokia šventinė korta, kartais vestuvinė, toliau jisai ir čia toliau, matot, yra va šita korta, kuri krito čia pas jūs į jausmus, kaip elgeta. Jisai galbūt kažką tai tokio mąstys, ką daryti dėl vestuvių, verta, neverta. Gal dar apžiūrinės savo finansus. Žodžiu, į save dėl savęs, apie save, jokių jausmų nėra. Vėl jausmin, net ne vienos taurės neiškrito, jokios. Šaltumas, atsiskyrimas, logika, mąstymas apie save, vat, gudravimai visokie. Aš netgi jums pačiai nerekomenduočiau su juo tuoktis. Jau negana jūs turit bendrą turtą ir jeigu skirsitės, reikės jį dalinti. O jeigu dar būtumėt susituokę, dar papildomi, suprantate, suvaržymai vienam su kitu. Jūs vėl svajonėse, gal viskas bus gerai, bet vat liūdite, kažkodėl nesipildys tos visos svajonės, kokių norėsite. Jūsų jausmai riboti, jūs turėsite gintis ten nuo jo, nuo to. Nu, suprantat, vėl, jūs ginsitės, kad ten anksčiau, ten jūs nenorėjote to pasakyti, kažkaip mėginsit taisyti padėti, bet to gali kartuotis, žiūrėkite, gali kartuotis konfliktas. Jumise pačioje vėl užvirti naujas konfliktas dėl kažkokios va moters. Ar tai jo dukra, ar tai dukters mama yra. Pačiai jūs labai ginsite, vėl ribas kažkokias norėsite nustatyti. Nu, sudėtinga labai. Nu, jūs toliau nervinsitės, jūs kažkaip tai jūs iš vėžių mes tą situaciją toliau. Nedėliosis viskas taip, kaip jūs norėtumėte. Nesidėlios ir viskas. Vat viltis yra, vat, jeigu jūs susitaikot, kurį laiką galima su viltimu, euforija, pakilimu, suprantate, kartu pagyventi. Bet po kurio laiko vėl kartosis problemos. Vėl kartosis. Situacija galės išlyginti tam tikram laikui. Dabar, ką jums reikės daryti? Šeima. O, velnės, nepakipti ant velnio, o čia paslaptis. Ai, stebėti pas jį kažkokias tai paslaptis ir žiūrėkite. Arba užsimti kažkokiais maginiais dalykais. Dvi maginės kortos į krūvą sukrito prie šeimos, matot, velnės, tai yra maginė korta labai. O čia žinia, kaip tarologo, kortų globėja, tokia paslaptis, manipuliacijos. Jūs nebegalėsite irgi būti atvira, jūs irgi tada turite dėvėti kaukę, jei norite toliau gyventi vat, su juo ir jo dukra. Būti su kaukė, bet tai jūsų jausmai užvirs, jūs negalėsit būti savimi. Arba jūs turėsit naudoti magiją, kažkokius maginius ritualus, kad sustiprinti savo santykius, kad save nuteikti, kad teisingus sprendimus priimti, kad savyje pusiausvyrą kažkokią, suprantat, turėti. Bet šiek baimės ir paslaptis kažkokias, su kuo tai susiję. Va, su išeimu, žinot, kaip kas negerai. Negerai tai, kad jumise dabar yra tokia sėkla pasėta, kai jūs mastote, ar reikia santykius nutraukti. Jūs toliau gyvensite toje baimėje, kai tik čiučiut, kas nors vėl iškils konfliktas pas jūs, kažkoks nepasitenkinimas, jūs atlankys vėl tą patį būseną pagal velnio kortą, va tokia baimė, neiškumas dėl šeimos, ar reikia jau išeiti, ar jau reikia spjauti viską išeiti. Čia yra tokia korta, kai žmogus išeina, matot, palikęs daug, va aštuonias taurės, jisai čia kūrė, statė, darė, aštuonias taurės net sukūrė. O jam pritruko, matot, čia trūksta devintos nors tu ką. Ir jisai spjovė į viską, į tą laiką, energiją, pastangas, viltis, ką sukūręs, nusisuko ir išėjo nežinomais keliais, net nežinodamas, kaip bus toliau. Tai jūs aplankys tokie jausmai gyvenant toliau. Jeigu jūs nutarsite toliau tęsti vat kartu gyvenimą, pas jūs laikas nulaiko, čiutkas blogiau. Konfliktas su dukra, įtampa su juo, įtarimai kažkokie, vilčių vėl ne visos viltis pildysis ir vėl aplanko jausmas, kad reikia viską mesti. Kuo ilgiau tempiu, tuo labiau gaila mesti, suprantat kaip.
Nu, va šitokia situacija, jeigu jūs toliau kartu gyvensit. Kaip čia viskas susidėlioja? Kažkoks visai kitas vyriškis, kas čia yra. Čia nauja istorija kortos. Jeigu jūs išeinat, jūsų gyvenimą dėliojasi kažkokia nauja, aišku, istorija. Bet čia ne apie tai. Čia ne apie tai dabar. Nesigilinsim į naujas galimybės, naujus vyriškius. Dabar jūs dar klausėte, kodėl jis nesišneka apie situaciją. Na, jis įsigilinęs į save, jis mėgina laviruoti. Ar tai tarp jūsų ir dukros, ar tarp gyvenimo ir negyvenimo su jumis, ar tarp finansinių kažkokių tai galimybių. Mėgina kol kas va taip žaismingai nieko nedaryti ir nieko nejudinti. Ar tai bijo pinigų. Kol kas dar bijo jūs prarasti, bijo pinigus prarasti, nenori su dukra konflikto tenai kažkokio. Nu va, namai ir trys finansinės kortos. Dabar taip, jeigu, na, sakykime, teoriškai skirybų atveju, jeigu jam pablogėja finansinė padėtis, tai tada gali kortos rodyti, kad todėl jisai nenori gilintis, šnekėtis daug, nes jam finansai galbūt svarbu. Galbūt jūs išeisit, ar ten kažkiek taip pinigų išeis iš namų, gal jūs ten apmokat pusę mokesčių, pavyzdžiui, ar ten kažkokių, jeigu įmokų turit svarbių. Gali būti ir taip. Dabar galvoja, dalinti turtą gal nesinori taip toliau, nes trys finansinės kortos, aišku, jos šneka ir apie finansus, bet to šneka ir apie darbus, meistriškumą, va čia yra mokslo darbo irgi korta, arba kartais namų interjero korta ir visus kortas sudėjus vėl. Suprantat, ne taip lengva va dabar pamastyti ir viską išardyti, kaip ir jums, taip ir jam. Ir jis nekalba, ne, o vėl finansinė korta ir vėl šansas. Jis irgi iki galo dar nesupranta, ką daryti. Va taip pasakysiu. Nesupranta, ką daryti. Kas jam geriau. Jis kol kas šaltai, va ten žiūrėjo. Jis apie save galvoja, kaip būtų jam geriau. Va taip jis ir galvoja. Ar verta čia taikytis toliau gyventi, o gal neverta. Ar verta čia tuoktis, o gal jau neverta. Tai matot, kaip yra, jeigu jau pas abu atėjo tokios abejonės, tai aš sakyčiau, neverta, nes nieko iš to nebus. Arba tai bus vėl tam kartui. Na, teoriškai, pavyzdžiui, ten susituoksit, bus gražu, tokia euforija, pavyzdžiui, vestuvės, taip toliau. Ir jūs galbūt įsivaizduojat, kad nuo to kažkas pasikeis. Ne, niekas nepasikeis. Absoliučiai niekas, nei jis pasikeis, nei aplinka, nei namai, nei bendravimas su dukra, nei bendravimas su jumis. Vat po vestuvių bus lygiai viskas taip pat. Tik jums bus blogiau, nes jūs tikėsitės, kad po vestuvių gali taip stebuklingai kažkas pasikeis, ne, nepasikeis. Ir gali pablogėti netgi situacija po vestuvių santykiuose, nes jūs tikėsitės, kad kažkas po vestuvių privalo pasikeisti, nes jūs neva jau statusą turit, jūs jau žmona, jūs jau čia kažkaip, ne. Nepasikeis, gali pablogėti, nes jūsų lūkesčiai neįsipildys. Jokių tokių pasikeitimų, apie kuriuos svajojat, kortos nemato. Va. Nepriėmimas, nebus taip. Jis ir toliau nenorės ir nesikalbės. Vat ir viskas. Ir bus dar tokių situacijų. Dabar klausiate, ką jo dukra galvoja. Žiūrim, ką dukra jo galvoja. Ką galvoja jo dukra apie jūs? Ką galvoja dukra apie jūs? Kažkur vykti, keliauti, judėti energiją arba apie jūsų energiją, informaciją, daug informacijos vienu metu sustingimas. Vėl judėjimas, važiavimas. Bet to čia valdymo korta. Jinai masto, kad jūs valdote kažką. Spaudimą darot, valdot, mėginot suvaldyti situaciją. Jinai priima jūs, kad jūs norite vadovauti, valdyti. Jūs pojūčiai. Aha, irgi matot griūtis konfliktas, kažkas nepasitenkinimas jausmuose. Ir velnės, velnio korta. Nu, savotiško kaukė. Kaukė, baimė, labai vienos blogiausių kortų vėl.
savyje laiko, suprantat? Dukra irgi kažkas nepatinka. Jinai tą sprogimą laiko savyje. Matot, prilaiko, kad nebūtų to sprogimo. O čia velnio korta ir kaukė. A, prilaiko. Iš tikrųjų, kas verda dukros vidui, jinai kol kas laiko kaukė užsidėjus, savyje laiko viską. Aš manau, dukra tada turi jums irgi kažkokią tai nepasitenkinimą. Jaučia jums nepasitenkinimą. Bet mėgina valdyti. Kiek įmanoma, mėgina susivaldyti. Ką jinai darys? Rodo kažkokius du žmonės kaip giminaičius, kaip vienoj srity, kaip priklausančius vienai grupuotėj bendruomeniai, giminiai. Dukra galbūt aiškins kažkam. Giminiai, taip. Giminaičiams aiškins apie jūsų situaciją, kažkam pasakos apie jūsų situaciją. Gal savo mamai, gal mama turi naują gerbėją, gal tiem žmonėm. Kažkam sakys. Gal jau pasakė, toliau aptarinėjama yra jūsų situacija. Aha, ir jinai, va dukra, žiūrėkite, kaip ir nemato toliau perspektyvų gerų jūsų ir su tėčiu. Ką jums? Na, jūs irgi nesate patenkinta dukra arba dukros motinos įtaka. Nepatenkinta esate šią šeimyną. Galima sakyti, nes jaučiatės kaip šitas jūsų draugas su dukra yra kaip šeima, o jūs jau esate kaip atskira. Ir nejaučiate, kad būtumėte to šeimos dalimi. Pojūčiai. Ir na, jūs mėginate kažkaip irgi laviruoti, va čia yra vaikas, mėginat gal jai ir dovanų pirkti ir gražiai bendrauti ir kaip vaiką priimti maloniai ir kaip draugė būti, bet va jums sunku, jums atrodo apstatė iš visų pusių. Ką jums daryti? Va čia jau yra dukra. Dukra priklauso ugnės stichijai ir pažos, kaip vaikas, čia yra jos korta. Ką jums daryti, va? Pagal žvaigždės viltis planai. Aha, jeigu jūs įsivaizduojate, kada ateityje galite labai susidraugauti su dukra, būti ten kažkokia draugė didelė ar kažkas, tai taip nebus, yra duobė. Nereikia jums dėti didelių pastangų. Jūs šitam vaikui esat niekas. Jūs netgi tėvui esate tik turto bendrasavininkė ir taip sugyventi, nes statuso irgi neturite. Bet sakau, dabar jau šitoj situacijai netgi statusas nelabai ką pakeistų. Netgi vestuvės nelabai ką be pakeistų, nes jau jūsų santykiai tokie situacija tokia ir vestuvės situacijos neišgelbės. Tai yra laikina euforija, po kurios gali būti nauji nusivylimai. Ir vat viltis kažkokias, kad eis išstatyti kažkokius labai puikius santykius, nu, nėra. Labai sunku. Ar dėti jums kažkokių pastangų? Oi, nebent tokios pastangos turi būti gudrios. Vėl jūs irgi tada turit veidmainiauti. Širdies dėti kortos irgi nepatarė. Nepatarė. Nesigaus gražiai atvira nuo širdį šeimą iš jūsų visų. Šitaip kortos mato. O jūs dabar turit pati galvoti vis dėl to, kokį sprendimą jums priimti. Dabar klausiate, ar bus vestuvės. Kortos nerekomenduoja jums vestuvių. Ir jeigu jos jau kaip ir atsakė, jeigu situacija, mat, naujų susitarimų nėra, gyvenimo pagal su tuos naujus susitarimus, kad visi būtų patenkinti, nėra, tai ir vestuvių nebus, jų tada ir nereikia. Ar bus vestuvės? Vėl žiūrėkit, dukra, viskas dar priklausys ir nuo dukters, ir kokie bus santykiai toliau, ir kokie bus informacija, kokia dėl jos. Žiūrėkit, arba jų nebus, arba jos bus atidėtos, nes nėra susitarimų. O jeigu būtų susitarimai, atsimenu, atsakiau, vestuvinė korta, tai va, nuo to priklausys. Toliau.
dėl vaikelio. Ar susilauksit vaiko? Jums vėl net, va, toks kaip netyčia iškrentantis kitas vyras. Jums dar, tai pažiūrėsiu, kada tas vyras. Kažkokia kompanija. Stabilumas. A, ilgas laikas, dar ne, šita, ne, ne šitas laiko intervalas, kurį žiūrim, ne metai, ilgiau. Per ilgesnį laiką gali būti jūsų gyvenime kitas vyriškis, su kuriuo galbūt jūs planuot galit vaikus. Dabar, dabar kortos kažkaip tai nerodo. Kad nerodo ryšio jūsų su šituo vyriškiu. Kad jūs nesitarėt, neplanuojant, ką jūs norit, kaip jūs norit. Ar jums reikia vaiko su šituo vyriškiu? Nurodo romantika, kad nėra romantikos. Būtų romantika, atkurti santykiai, tai taip, o toliau eina mirties korta. Tai nereikia tada. Ar su kitu vyriškiu būtų vaikas? Va, žiūrėkit, dukros korta. Va, ką korto sako. Jums reikia vaiko labiau negu jam, nes jisai dukra jau turi. Va, čia dukros korta. Vis dėl to labai nepergyvena. Nu, taip pat, taip pat. Toliau. Sakot, kodėl mato jūs kaip problemą jūsų trijų santykiuose? Nu, kad jūs uždedate kažkokią naštą. Jiems atrodo, kad jūs esate sunkumą, visą sudarote, vat jūs. Uždedate įsipareigojimus, naštas, kažkokius tai norus. Sukūrėte problemą šeimoje. Nervingumą kažkokį, kad esate nervinga, užkrečiate nervingumu kitus. Nu ir vėl. Energijos nėra, seksualinės energijos nėra. Vėl šalia netoli jūsų, čia jūsų korta, o netoli krenta kažkoks taurių karalius, kažkoks kitas vyras. Kaip meilės trikantis, vos ne. Kortos jau nori vos ne kitą istoriją pasakoti. Taip. Kodėl pasipiršo, jį matė, kad nėra gerai. Kodėl pasipiršo? Nu, dėl savęs. Pažiūrėkit, vėl jisai krenta. Jis pasipiršo dėl savęs, nes jisai nusprendė, kad galbūt kažkaip tai bus geriau, naudingiau, ar jis bus įtramesnė, ar stabiliau bus, ar bendriau, ar... O dabar jau, žiūrėkit, mirties korta. Jūs persikioja visur mirties korta, kad sako, kad taip yra pabaiga arba jūsų santykių. Geriausių atveju jūsų santykiuose turi įvykti transformacija. Tokie santykiai, kokie buvo, jie nebebus niekada. Tai turi būti nauji susitarimai, kurių turi būti laikomasi. Jeigu tų susitarimų nebus, jūsų santykiams galas. Viskas. Vėl šalia jo mirties korta ir jo mintise, kad jis pasipiršo, dabar yra mirties korta. Dabar jisai, jeigu atgalinė data jisai galvoja, tai jisai nebepasipirštų. Štai ir viskas. Ir pabaigai žiūriu jums kortų patarimą. Ką daryti? Žiūrėkit, vėl jums griūtis. Nu ką čia padarysi, kad viskas yra vat, sugriauta? Vat iki net pamatų nebėra. Reikia viską iš naujo. Nesusikalbate, nėra susikalbėjimo. Nu va ir vėl, nervingumas, blogai miegat, košmarai, prisigalvojimai. Ai, greutos prisigalvojimus. Ir vėl mirties kortų. Žodžiu, kortų patarimas yra baigti visą šitą istoriją, arba nauji susitarimai, transformacija pagal mirties kortą, arba pabaigti santykius, dalintis turtą ir viskas, ir gyventi savo gyvenimą. Arba, va taip temti laukti, kad taip stebuklingai kažkas pasikeis, nieks nepasikeis. Turi vėl sudarytas bendravimo planas naujas, išdėstymais, kas kam nepatinka, kaip galima suderinti, kaip rasti kompromisus, pasirašom netraštiškai punktus. Nuo šiol to, tą darysiu, tą nedarysiu, darysim taip, darysim anaip. Va. Kad visus tenkintų ir visi laikomės naujų susitarimų, naujų taisyklių, pagal kuriuos nebebūtų va, tokių įtampų ir konfliktų. Jeigu to nebus, nu, tai tada viskas. Tai aš kažkaip tai linkiu tos susitarimus jums atrasti ir va, ištiesinti visą tą problemą.
išlipti iš tos krizės. Nes kitaip, jeigu net, nu, tai tada viskas. Apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.